Taigi sveiki visiems ir šiandieną mes esam vėl prie projekto Edvi žaidžia fanukrus mepus ir pasitį kartą laimėjome pas numeris 2. Ir jeigu žmogus pasirašė, kas tame pasakūrė, jis tikrai pateko į laimėtą jų lentelę, tai va. Ir dabar esam vėl prie 2 naujų mepų ir čia yra tokia įdomi pradžia. Ir galim pradėti nuo lentelių. Čia rašo, sveikas Edvinai. Štai mes sukūrėme tau mepą. Šis mepas yra tau pirmas nuo mūsų. Mūsų reiškia, čia kūrė daugiau negu vienas žmogus. Taisyklės, būtinai laikykis jų. Gerai. Pirma, nenaudoti game mode pirmą, nebent bus liepta. Naudok difficulty 3, o jei esi nudui gerai, tai... Man reikia dabar daryti open to learn, nes negaliu. Difficulty 3. Šis map pastatytas be jokių cheat hack, ok. Nesinaudok mapo klaidomis, jei tokių būtų. Pasirink game rule, keep in... Game rule, keep inventory true. Nekreip dėmesio į gramatinės klaidas, ačiū. Aš visą laiką kreipiu tą dėmesį. Map kuriai The Erikas ir Vytenis Junior. GR. Gali naudos times a day with the clear commandas. Ok. Čia turim dabar šitą turim. Yra spam pointas, pasiimk tau prireiks. Sklandyklė. Kaus pizė valgyk. Iskar kirvis. Edvo mokyklinė kepurė. Mokyklinė lemenė, mokyklinės kelnės. Mokykliniai batai ir mamos kugelis. Pensi, I suppose. Ok. Užsimetam viską. Sklandyklės nežinau, kol kas reikia, bet... Gal ne. Gerai, tai va. Uždaryta, eit draudžiama. Ok. Parkour, juk tu jį moki. Edvis parkūrą nemoka. Parkūrą aš... Ojets. Čia labai daug lavos, bet fancy šviesų svarbu, ne? Ojetus. Ok, pavalgiau numiręs. Čia yra labai ilgas parkūras. Bet bandysim. O, jėtus. Ne, čia yra vienas, du, čia yra 4. Man tas atrodo yra įmanomas realiai. Jeigu labai pasistengčiau, bet... Šuolis. Šitie irgi tokie... Nežinau, nėra sunkus labai, bet nėra labai lengvi, bet suvais. Palaukim, čia kurią pusę lygį. Kodėl ten yra blokų? Ai, ten eina pro taip, aišku. O, čia buvo spam pointas, na, realiai, netyčia paspau, džiau, truputį ką palauk spaikino. O, damn, ant šitų bus labai sunku. O, va, glass painas. Checkpoint. No. Jūs šia rimtai. Spėjau bandysim antrą kartą. Kadangi aš ten buvau biškių strigęs, tai bet, na, ką padarysi. Gerai, šiuo kartu bandysim nesusivėl taip stipriai. Apcija. Gerai, šį kartą spustelėjau normaliai. Be problemų, žiūrėkit, protestavo viską. Šitaip. Oh no, plaukit, ne šitaip. Čiagi buvo, šitas, net nepastebėjau. Bet, okei. Okay. Toliau. Šiaip prakarsas. What? Koks ten įdomus garsas, gerai. Taigi tas checkpointas ne visai yra checkpointas. Jis yra... Man tiesiog palengvinimas galbūt, arba tiesiog kažkaip ką žinau, nes kadangi aš vis tiek numiręs atrandu, tai ne čia. Oh my gosh. Na, bent jau turim vandens. Oh my gosh, nesugebu net ir tai užlipti. Aš realiai nežinau, ar dabar čia sukčiauju ar ne, bet... nusimato, čia labai... Sunkus parkūras. Oh my gosh, kaip aš neperinu. Kol kas toliau jis esu nuėjęs, bet čia labai spėjau, kad neilgam. Odėm, koks dangus įdo... Eik tu kava. Kaip jūs būna, bet kaip atrodo įdomiai dangus, kai taip lava. Koks rausvas labai. Palauk, man reikia šok čia. O, čia bus sunku. Nuo ledo ant to. Oh my gosh, čia bus labai sunku. Čia realiai lausimės armurus. Oh my gosh. Oh, no. Aš nežinau kodėl, bet aš filmuoju šitą video beveik pusvalandį laiko. Ir čia tik pirma užduotis. Aš paprastai bet tik buvau nufilmavęs visą jau video ir nei, abu mepus. Bet aš jau taip esu užstrigęs šitoj vietoj.
Atsme, oh my gosh, ir ten matau dar yra checkpoint, tikriausiai checkpointas, tikiuosi, kad ten checkpointas. Bet aš ant šito šuolio jau taip esu užstrigęs, tiesiog niekaip neperinu šito šuolio ir aš nežinau kaip man jį... No, oh my gosh! Oh my gosh, aš ant jo užlipu ir vis nukrentu! Oh my fucking gosh, aš iš tiesų čia užlipau. Okei. Čia ne checkpointas. Oh my gosh. Oh my gosh, nėra checkpointo. Huh. Okei. Oh my gosh, perėjau, nu pagaliau, aš galvojau išprotėsiu, žinokit. Ir galiu drąsiai, kad aš tą perėjau, nenaudodamas šito. Šitoj vietoj norėjau panaudot, jau vienoj vietoj beveik panaudojau, bet ištryniau komandą ir nepanaudojau. Kadangi tiesiog nepanaudojau. Bet aš labai daug kartų žaidžiau ir oh my gosh. Sveikinu, perėjau pirmą užduotį, filmuoju jau virš 40 minučių, wow. Pirmą užduotį 40 minučių, čia gaunasi labai ilgas mepas. Žiūrėkit, taip man biškai nervai lūžta, bet ką padarysi? Užduotis protų mūšis. Protų mūšis. Palauk, čia yra... Ai, čia yra klausimas. Kokia mepo kurėjo nikai? Oh my gosh, jau taip senai mačiau nikus. Atsimu, kad buvo junior, kažkas buvo kadangi junior yra tik vienas, tai šitas reiškia. Jei atsidarė durys, reiškia, tu esi teisus ir patekai kitą etapą. Protų mūšio finalas. Tai čia iškart finalas. Kas yra J. Kruftas? J. Kruftas! Apie J. Kruftą klausimas. Kas yra J. Kruft? Eilinis vaikas, pritariu. Kas dar čia yra? Kažkoks lopas, nu gal ne. Žiūrėkit, čia jau netgi nulenktas šitas yra. Aš šitą gal dar atlenksiu. Dar ne, nulenkčiau. Iš Turkijos teroristas, be abejo. Alachas. Iš psichinės pabėgęs psichas. Šiaip iški trūksta leverių. Kaip matot, bet na, ką padarysi. Nekreip dėmesį. Proto mūšio superfinalas, okei, vyks laukia, nes pamiršo sumokėti nuomą už patalpas, atsiprašome dėl nesklandumų. Palauk, ką man čia daryt? Ateit man tiesiog? Man atros sudėgė užduotis. Well, einam toliau. Kilk. Kilk, oh my gosh. Trečia užduotis, pamėgink su Elytra perskristi žiedus. Pamėgink, pailsėk. Prisėsiu. Žiūrėkit, kaip mėnulio šviesoje mėnesienoje aš mėlynai išviečiu. Palaukit, nėra du mėnulį. Ten saulė. Gerai. Turim čia. Turim boosteris ir kulką. Realiai aš nežinau, kaip reikia boostintis, kadangi to niekad nebuvau daręs. Bet ar čia yra checkpointas? A, yra. Gerai. Man reikia pavalgyt. Žiūrėkit, iš tiesų niekad nesu... pasibūsti, nes man atrodo, kad galima yra su raketą pasibūstinti. O, palaukit. Nesu taip daręs niekad. Fuck. Man atrodo, žinokit, kad yra įmanoma kažkaip ten su tuo, kaip jisai rocket launcheriu. Ne, čia ne rocket launcheriu, bet tuo, kaip jisai ferverku. Žiūrėkit, perskridau žiedus visus. Oh my gosh, viską perskridau legit. Tai aišku, yra labai tamsu dabar, bet kateris, daug yra kateris, aš jums jau tokį katerį. Aš žinau, ką padarysiu Timeset Day, kad geriau matytumėt visi, kadangi čia tikriausiai nieko nesimato. Perplauk per ledą su valtimi ir išvenk kliučių. Kažko šitą irgi labai populiariu užduotis yra. Bet gerai, jinai yra tokia sunkoka, bet aš jau baigiu jį perprast, kadangi iš tiesų gaunu labai dažnai ją. Jinai nėra sunki dabar jau tokia, bet... Na, aišku, vis dar būna sunki, bet... Nėra tokia sunki, kai buvo iš pradžių, kai biškai perpratau, kaip veikia šitas dalykas. Nemačiau, ar man čia reikia įsibėgėti ar ne. Man atrodo, čia reikėjo įsibėgėti. Ką dabar? Creeperi! Apsikabinam. Gerai, bandysim antrą kartą. Valkit, ne. Nuo čia? Oh my gosh! Nesitikėjau, kad man nuo čia vėl reikės varyt. Nesitikėjau, kad ten nebus checkpointo toj vietoj. Tai palaukit, kur mano vartys yra ten. Tai įdomu, ar čia čitimas, jeigu tiesiog padaryčiau... Čitinimas tikriausiai. Okei. Jam pasirodo reikėjo boosto daugiau. Platvaro reikia geriau bus tai.
Okay, iš tiesų taip yra žymiai geriau. Kadangi matosi, tai žymiai daugiau. Šitaip. O, palauk, kad čia jau gali būti kažkaip per... Susivėliau per daug. Ne. Aaaa. Žinau ką, aš tiesiog... Čia ir buvo likę tik du ledai. Čia, žinau, kad teoriškai nieko. Aš tiesiog atplauksiu per žemę, kadangi why not. Tuo eis ir per žemę. Žodis, suras 15 redstone tikrai visi yra. Suras 15 redstone. 15. Ir... Nu ką, ieškom. Tai vienas, du, trys. Jei, radau visus 15, gerai, faina. Dabar tiesiog liko sudėt. Visus. Opcija, visi 5. Einam toliau ir kas čia toliau, čia yra tiesiog fancy tokelis ir... Mini TNT run, sėkmės. Dėkui už sėkmės palinkėjom gralom pradžio, palau, kur yra duris, duris yra ten. Ką žinau, ką bandysiu sėkmę savo ir ar sugebėsiu perbėgti, ne, nesugebėjau perbėgti. Ir aš nežinau, ar buvo checkpointas jau labai ilgai. Ne, checkpointų nebuvo. Nu ką, aš tiesiog pastarysiu spam pointą čia, kadangi labai nevarkia atsiras už pusės mepo pastoviai. Oh my god, aš tikėjaus perbėgti, labai tikėjaus perbėgti. Nu va, gerai perėjau. Draudžiama naudoti F5, jei panaudoji reiškia pralašiai. Labirintas. Launės. Gerai, draudžiama naudoti... Pala, aš bėg negaliu, galiu aš bėg, bet... Labirintas, kuriam draudžiama naudoti F5. Na, aš realiai ir nebūčiau naudojęs iki tol, kol nepasakė, realiai. Aš net nebūčiau pagalvojęs, kad galėjau panaudoti. Bet čia labai iš tiesų gražus labirintas, toks iš akmenų visą atsidėtas, toks fancy. Fancy labirintas. Bet aš nelabai, bent jau žinočiau, į kurią pusę, tą metro matau, va, man į tą pusę. O, žiūrėk, matau savo jau kažkokį tai skiną, matau. Tai žinau, į kurią pusę bent jau dėti man reikia dėti ten tiesiai kažkur. Gal rasiu, tai aš tikiuos dabar čia, aš net gal judu, man atrodo, žinau, kad aš jau atgal pradėjau eit. Gal ir, man atrodo, čia buvau. Nope. Gerai, šitas labirintas atrodo, kad nėra sunkus, nors, o, gerai. Radom. Ir dar matau Jake'o skino, kai čia laukiu parašyta. Užduotis iš kvies kvidarį ir nužudyk jį ir eik to keliu. Vidar reikmenys, bet o jeigu... O jeigu vidaris... Oh. Okei, turim fancy, žiūrėkit šitų stuff visokiausių. Turim kažkį lanką, labai fancy. Vidario priešas ir turim... Armorus, labai gerus. Instant health, strength pora. Ir instant damage, strėlės. O, man reikia slyti vidui. Okei, taigi padarysim šitaip. Jis pabėgti gali, nes lubas, kiek žinau, yra per žemai. Tai va. Spėjų dabar darysim čia. Taip lauk, aš nieko nepalikau. Nu, gal imsim dar porą strength potion. Paimsiu visus realiai strength potionus. Ir... Spėju, aš jau kaip ir galiu eit statyt. Na ką, pastartinam. Davai, man atrodo, jis gali būti, kad pabėgs jisai. Oba, žiūrėk, nepabėgo. Jis nepabėgo. Ir jisai miršta gana greitai. Ir galbūt pagaliau ir nužudysiu vidurį normaliai, per vieną nors vieną nužudysiu vidurį, žiūrėkit, tikriausiai tikiuosi bent jau. Ir nužudžiau vidurį. Lauk, o kaip man čia dabar išeit? Padarysim dar time set day, padarysim. Ir greit, padarysim difficulty 0 ir difficulty 3 vėl.
kadangi ten buvo labai daug mobų. Tai va, kad galėtumėm išeit, aš manau dabar, kiek čia bus, Wither antras, dar ilgam. Ir suvalgysim šitą. Ir sakai, eit tą keliu, ir dabar einam prie mano, ir Jake'o, tu satulos didelės. Sveikinu perėjus mūsų mepą, įvertinu 1-10, įvertinu kokiais 7 šią mepą. Tik pradėjau, žinokit, man nervus gadino, bet aš ne, gerai, buvo challenge'as, iš esu būdama, bet nervus tai gadino. Pridėkite mane į FB. Ačiū, nufilmavai. Čiau. Įsijung GM3 ir apžiūrėk mepą. Map, kuriai Vytenis, Žyra ir Verikas. Na, galim įsijungti GM3 ir pažiūrėti mepą, kas manie yra. Manie yra nieko. O ten yra zombis, klystu. Manie yra zombis, villager zombis, kas yra G-Krufte. Yra du zombiai. Bet mano sarmarais, reiškia, mano yra geresnis. Tai va. Tai žinokit, spėju, einam prie antro mepo. Gerai, esam prie antro mepo ir čia yra prašta labas ir vėl atvešė mano antrasis map, taigi sėkmės jame. Dėkui. Ir taisyklės, nenaudoti game out pirmo, negriauti, nes tai blokų žaisti ant peaceful. Peaceful. Turėti gerą nuotaiką, stengsimės ir paspaus. Gerai, spaudžiam. Sėkmės, thanks. Raktas durys. Taigi, Edvis, sveikas atvykęs į mano pirmą užduotį. Čia tau reikės viename labirinte surasti raktą, kitame duris. Sėkmės, tai mes esam iš pradžių ieškoti, aišku, raktą, kadangi nėra tol kažkad pirmiausia durų. Ieškosim raktą. Raktas, kur slepiasi mūsų raktas? Tai raktą gana gerai paslėpė, galiu drąsiai tą sakyti šitą. Fuck. Jaučiu bus čia. Ne, visgi ne čia. Pagaliau. Jeez, raktas. Finally, gerai, radau raktą ir dabar yra dar vienas reikalas, kad aš neatsimenu iš kurios pusės aš tiksliai parėjau. Man atrodo, kažkur iš čia ir labirintas, žinokit, šis yra kažkoks super ilgas, kas yra labai keista, bet ir nežinau, kiek čia man užtruks dabar grįžt, visgi gana greit grįžu. Durys yra čia. Klausau, ar durys dabar bus toj pusėje ar toj pusėje, kadangi aš nelabai žinau, kuriam pusėje labiau orientuotis. Mano manimo bus į tą pusę labiau, bet... Bet... Visko gali būt. Jep, gerai pasakiau, taigi radom ir duris. Sėkmė perėjus pirmą užduotį, tikiuosi nepasiklydai. Paspausk mygtuką prieš save ir perėk prie antros užduoties. Gerai, damn, kaip tamsu. Turim baisį tamsų ekraną. Turim išlaukti jį, kol pasibaigs blindness. Okei. Sveikas į trečią užduotį, klausim mane. Vienas neteisingas atsakymas ir tu mirsi sėkmės. Na, dėkui, įdomu, čia kažkas yra slepia. Ne, niekas slepia. Spam pointas. Kiekvieną kambarėje paspausk mygtuką ir sužinosi klausimą. Koks mano nickname? Imam šitą. Dasa siuks, okei. Instant health. Okei. Kiek elementų yra periodinėje elementų lentelėje? Tiesiu 105. Lydau. Tada 96. Lydau vėl. Tada 118. Realiai, aš iš pat pradžių galvau 118, bet galvau biškai per daug. Kokia yra Graikijos sostinė? Graikija, Atėnai Graikija? Man atrodo, Graikija. Okei. Kokia yra didžiausia pasaulio valstybė? Čia yra Rusija. Šitą žinau. Ne Durns. Nu, Durns, bet ne taip stipriai. Pasidaryk thumbnail'ą. Labai cool idea. Grinai pasidaryt thumbnail'ą, bet nežinau, ar tikrai mausiu šitą. Ir prie tą mepę irgi buvo vietą, kur nėra daryt thumbnail'ą, bet dėl visą ko nusipotkinsiu, žinau, kad šitą vietą. Dėl visą ko. Vien dėl to, kad sako patrykt thumbnail'ą, tai va. Realiai, labai fine idea. Jeigu norit, kad... Tiksliau, aš iš kažkurio mepo vis tiek paimu foto, kad į thumbnail'ą užmest. Jei norit pasirinkti kažkaip tai bent vieną gražią tokią vietą paslydyt, kažką tokią unikalaus. Ir į thumbnail'ą gali tikrai patekti. Tai va, čia žmogus va, gerai sumastė, gerai, fancy. Oba, kokios durys. Paspausk. Realiai man čia juodas ekranas yra dėl shaderių, tai toks biški dalykas, tai va. Šia dabar. Taigi laikas parkūrinti, čia bus trys tipai, paprastas, ledo ir soul sando sėkmės. Man ką, aš nuo pastarų mepų iš tiesų man biški parkūras. Protą laužo jau, bet neatrodo čia labai sunkus. Prasme, jis net, na aš nežinau, čia šoks, nu, na, man patinka tokie paprastesni. One point.
Ok, dabar ledo. Ledo ir sausendo, sakė, bus. Lauk, čia yra, yra stiklų, kad nečytintumėm. Au, oh, pausk. Au, oh, realiai tiesiog galėjo būti tipo komanda. Būtų buvę, man atrodo, paprasčiau tipo komanda negu kill. Bet... Ok, ledas. Ledas nėra labai sunku iš tiesų, bet nėra... What the fuck, aš nesijam, atrodo, paliečiu. Daugelis, kur žiūri, kai šitų nepas, kai žodžiu, galvoju, labai lengvas parkūras yra, bet tikrai, žinokit, daugelis jūsų kaip patys pavadintumės, tikriausiai tuo labiau reidžintumės. Tiesiog, kad atrodo lengva, aš žinau, kad atrodo lengva, bet žinokit, tiksliai, kad nėra lengva. Na, daug, nu, kai kur yra lengva, bet kai kur būna lengva, kur aš tiesiog feilinu, nes feilas esu pats tai. Bet ką padarysi. Tai va, gerai, einam čia. Čia, čia vos nenukritau. Man atrodo, čia pašokti reikia. Ok. Spam point ir dabar sausendo. Sausendas. Ir nežinau, kas sunkiau man, ar ledas, ar sausendas. Labai sunku iš tiesų pasakyti yra, bet sausendas, kad nėra lengva, tai tikrai. Nors šiuo atveju gal buvo ledas sunkiau, bet... Kaip kam čia? Apčia, gerai. Paspausk, sveikinu perėjus. Ačiū labai. Ir dabar vėl turim blindness ir nožį. Truputuką. O, oh. Sveikas atvykęs į dar vieną užduotį, čia labai reikės rasti mygtuką. O kas čia? Gal čia mygtukas bus? Gal ir ne. Reikia surasti mygtuką. Mygtuką. Klausimas, kur tas mygtukas? klausimas. Ai, palaukit, galbūt... Ne, jis ten... Gali būti ant lubų, arba už kampe, gali būti, nebūtinai... O, mygtukas. Ir, radau, ten. Sveikinu, radai, okei. Tada sulanku, taigi atvykai dar vienužyti... Čia iš pradžių tau reikia perlengti kiekvieną svirtį nuo vienos iki trijų, palaukti, kol... Takai aktyvuosis, tada su lanku pataikyti į mygtukus ir pro duris dešinėje perėti prie sekančių žodies. Ten skris strėlės, kaip pataikysi į visus paspaus. Bet kaip laukit, pirmiausia, palengti kiekvieną svirtį. Nurinksim šitą ir šitą. Gerai. Vienas taškas aktyvuotas, antras taškas aktyvuotas, tai gerai. Pirmiausia, tokia nurinkti visus tris reikia. Vieną pataikiai. Antrą pataikį rašo, nors ten tiksliai, kad nepataikiu realiai man atrodė. Pataikiu, duris atsidaro. Kaip čia viskas fancy fancy? Baisiai fancy padaryta. Paspausk, bet kur... Ai, palaukit, nepaspaudžiu to. Taigi, kai pataikysi, paspausk. Ai, clear va, okei. Okay. Taip va. Bet kurį. Oh. Turim ieškoti išeimo. Klausimas, ar čia... Kažkas čia buvo. Ir man čia pasirodė. Nežinau, bet esmė čia gali būti arba durys, arba sąjungai. Sąjungai čia visgi. Alrighty then. Ir dabar reikia tiesiog šo... Oh my gosh, grinai pats pirmas. Bet čia... Oh. Fuck. Gerai, tarkim. Tikriausiai yra daug tiesiog troll, tokių yra. Tikriausiai. Kadangi, nežinau, kadangi šiaip tau, čia bus žiūrėkit į sieną vėl, o žiūrėk, ne. Oh my gosh. Gerai, šitą nesitikėjau. Yra daug, čia kitį antrą aukštą perėjau. Gerai, buvo, tai va. Gerai, čia jis yra padaryta įdomiai. Įdomiai šitas yra padarytas, toksai fancy. Ir kiekvieną paveikslą pašakinėjant. Ir ką tai radau, tai aišku yra niekas. Yra visiškas niekas. Kas yra sad? Tai kad ne tas. Gerai, gal pagaliau šitas. Jis veda kažkur tai toliau. O, gerai. Užsidarysim ir jis, koks čia fancy kom. Oh my god, žiūrėkit, čia koks fancy kom varys šitas. Pirmas. Taigi, sveikinu perėjus antrąjį mano map. O, čia pabaigoje. Sorry, kad mapas neilgas, nes ačiau be jokių modų, todėl yra sunkiau ir tikiuosi, kad tau patiko. Gerai, kad ir trumpas, bet man patiko. Man patiko, labai patiko. Ačiū, kad žaidėjai. Sėkmės. Thanks, very thanks. Tu yra po pasaulį.
tingėjau į čestą pridėti, tai čia buvo lengviau. Ok, aš aišku galbūt išjungsiu lietų, kad geriau matytų, kaip geriau būtų. Tai va, turas po pasaulį. Tai mes dabar galim apvažiuoti šitą visą mapą. Taigi, žinok, kol važiuojam, aš tiesiog galiu pasakyti, kad jau galit eit balsuot už mapą, kuris jums patiko labiau. Ar tai būtų pirmas mapas, ar tai būtų antras mapas. Balsuot galit komentarų skiltyje, paspausdami like ant mano komentaro. Ir tai skaitys kaip balsą. Arba galite tiesiog parašyti komentaruose, kuris mapas jums patiko labiau, ar tai pirmas, ar tai antras. Tai irgi užskaitysiu kaip balsą. Ir dar labai daug klausimų, kur siūsti man reikia mapus. Tai aprašyme, po video aprašymu, yra toks laukelis ir ten yra parašyta viskas. Tai va, reikia siūst gmailu ir ten gmailas yra parašytas. Bet žinokit taip, taigi, ačiū žiūrėjus. Bet vis ir, viso gero.